tikslas labai puikus iš samus, yra labai aiški, kaip sakyt, visa technika pateikiama labai aiškiai, suprantamai, vizualizacija puikia. Nu, tik tai reikia mum pačiom toliau tobulėti, praktikos daugiau, be abejo. Praktika irgi buvo labai įdomi ir kiekvieną kartą vis tiek sužinai kažką naujo, atrodo žinai, bet seminaro metu, va, mokymų metu vis kažką tai naujo gali pasimokyti. Visą laiką, ne, pasidalinam taip, nes... Būtinos tokios dalykos. Būtinos, nes kai dirbi toj srity, tai kuo daugiau daliniesi, kuo daugiau sužinai, kad ir iš kitų kolegų, tai yra asmeninės patirtys galų gale, kam kaip kas pasiseka. Tai čia pasakai. Tam rekomenduočiau, kam yra aktualu, kas su tuo dirba. Ir kam tai yra reikalinga. Tai yra specialistam, visiems kosmetologam, yra gydytojam dermatologam, kurie su to dirba, irgi galėtų pagilinti žinias. Tos temos, tos pačios yra įdomios temos iš tikrųjų. Tai va, specialistai tai vis tiek jiegi nesikartoja, vis tiek kviečiat vis kažkokį kitą, o kiekvienas specialistas turi savo techniką, savo informacijos pateikimo formą ir iš kiekvieno gali kažko ir išmokti.